Tikėjimas į Kristų iš tiesų gali sušildyti širdį, sakė popiežius Pranciškus, sveikindamas savanorius, kurie darbavosi per tikėjimo metus. Tikėjimas yra naujojo evangelizavimo judinančioji jėga. Giliai išgyvenamas tikėjimas, pasak popiežiaus, plačiai atveria evangelijos skelbimui. Toks tikėjimas mūsų bendruomenės paverčia misionieriškomis. Reikia krikščioniškų bendruomenių, kurios drąsiai apaštalautų ir pasiektų asmenys tose aplinkose, kur jie gyvena, taip pat sunkiausiuose.